Ma di che hai fatto a passare? No, non lo so. Nu, čia kažkaip mus į kairę pavarė čia šiandien. Gerai. Nu, padarykim šį kartą iš šitos pusės. Vis pripratė iš šalies pusės. Dabar padarysim iš šitos pusės. Gerbiami varžybų dalyviai, antroje skaitinė Lietuva trakų bangom valdomo automobilio šou čempionato, kurį remia RCQ LT, nugalėtojai ir nenugalėtojai. Skelbiame apdovanojimų ceremoniją ir pradedam nuo Petrol 4VD, kadangi buvo tik 4 dalyviai, tai mes pagal reglamentą diplomais apdovanojam visus 4. O taurėm bus tik vienas. Ir taip, 4 vieta. Ervių. Prašau tenais prie šitos gražaus pono, nes ten visi fotografuotų. Trečioji vieta, Manta. Antroji vieta, Vadimas Sunčinskas. Ir pirmoji vieta, bei taurė, Mindaugui Tomkevičiui. Tai prašom nugalėtojų sustoti gražiam rėmėjų prastam fone. Padarom greitai keletą fotografijų ir traukinys važiuoja, keičiam toliau. Keletą, iš visų pusių, kad būtų. Ne, atremkit į kojas kaip nors ten modelį ten. Policija suvestinė. Ar jūs buvot, kad tupti po apačią? Griniuotė pridėkit. Jis mato ūgio. Užstoti teisingai, tai ir užstoti. Nu gerai, ačiū dėmesį ir dabar 2VD. Penktoji vieta. Gytis Česnė. Nėra. Rytoj Česnėlė važiuojas. Rytoj. Gerai, ketvirtoji vieta. Dėmes Tomaškis. Trečioji vieta, Šarūnas Cienaitis. Kaip tu nesulaužiai? Antroji vieta, Edgaras Tankūnas. O kas tau buvo? Kirtinėje, paskui per šoną. Ką? Vaja, Petrolis. Egeo. Nu ir kai vėl. Ir tada pirmoji vieta, Gedas Kraškauskas. Šipsokitės visi. Edgarai, ko toks nelaimingas?
Ačiū, dėmesį, pavarastum, toliau judam. O Penelesiui. Penktoji vieta. Igoris Lučinskas. Aviacijos padavė. Dėmesio čia, dešiniau. Ketvirtoji vieta, Edgaras Šnipas. Trečioji vieta, Andras Varnagiris. Antroji vieta, antroji miesto Dainis Bair, kaip ir jau. Mano, nieko nebešauna, 95 metrų per sekundę. Ir pirmoji vieta, Taurė Sinkevičių. Žinok, labai panašiai, kažkas tai 0,4. Nu va, komandinį įskaitą atimas atsieitėt. Savarė. 3,5. Gerai, ačiū pabaraisams ir toliau važiuojam mūsų paskutinę. Pati siausia, 28 dalyviai registravosi, 30 dalyvavo 28 dalyviai, ir tai yra Bagi Sport, ir tai, penktoji vieta, kad miesta Janis Antras. A kam su kempu, mes paprašiau padarė, išimis pavokalės, ir paskilutė yra sreikikliu, 3 mm varštelį. Ir viskas. Ir tada tau makoja... Ketvirtoji vieta, Mindaugas Pacevičius. Nu ir šios dienos sensacija, antroji vieta, Mindaugas Ražauskas. Ir visus, taip sakant, padėjęs į vietą, visus pastavom na miestą, kolegą iš Latvijų, pirmą miestą, Jūrį Štelman. Nu ir prašom, paskutinės nuotraukos. Baikit biškai arčiau, pasiglausim. Glausiau, glausiau, žaiš. Bet gerą bus nuotrauką. Ir ačiū visiems jiems spasybą. Ir baigiam tom šiandien pirmą dieną mūsų.